Kovo 21-oji tarptautinė rasinės diskriminacijos panaikinimo diena. Ši diena minima visame pasaulyje. Konferencijoje susirinkę garsūs atlikėjai kalbėjo apie diskriminaciją, toleranciją ir jos reikšmę mūsų visuomenėje. 10:30 prasideda koncertas, kurio metu bus koncertuos Pušas, Alekna, Julius Mitas, Ade, MTV, Jigabru ir DJ Justinės. Tai va toks repo atlikėjų desantas, su kuriuo bandysim sudrebinti Kauną ir pasakyti garsu. Šiek tiek garsesnė negu šiandien, ne, rasizmui. Tolerancija yra, tai yra geras dalykas. Nu, tai yra, tolerancija tai parodo tavo kultūros įsivystymą ir kaip tu žiūri kitus žmonės. Dėl to yra svarbu, kaip tu jo žiūri. Ar tu žiūri kaip į kažkokius individus, kurie tau nepalankus, dėl kažkokių priežasčių, ar kultūrinių, ar dar kažkokių, ar tu žiūri iš tikrųjų tolerantiškai ir supranti, kad visi žmonės yra lygus. Tolerancija, kai tu esi geras kitam žmogui ir jeigu tu esi geras kitam žmogui, tu gauni to veiksmį, kad ir tu gausi gėrį. Tai tiesiog reikia pradėti nuo savęs, kiekvienas pradėti nuo savęs su tolerancija. Kauno Fluxus ministerijoje šį penktadienį rasizmui ne ištars Pušas, Alekna bei Iga and Bro. Renginį atidarys aukcionas, kuriame lankytojai galės įsigyti atributikos su koncertuosiančių atlikėjų autografais, o surinktos lėšos bus panaudotos socialiniai reklamai prieš rasizmą. Aukciono pradžia 21:30. 21:30 renginys prasideda, tai iš pradžių bus aukcionas, kurio metu pralošim, padovanosim ar parduosim kažkaip už aukas surinktas atlikėjų maikės, atlikėjų šiaip atributiką albumus ir kitus dalykėlius. Renginio metu lankytojai taip pat turės galimybę apžiūrėti atnaujintas Fluxus ministerijos ekspozicijas, tarp kurių viena bus skirta dienai prieš rasizmą paminėti.